Viskas taip dabar yra, kad yra naujas audio grotuvas padėtas purvinose. Nes tai, jeigu kas nors atsimena ir matė, tai tas senas buvo, kuris tenais grojo visą laiką. Toksai MP3 grotuvėlis mažiukas baltas. Ir kaip tenis kažkoks suhakintas, kad baterijos nereikėtų tiesiai nuo kažkokių 5 voltų maitinimo. Tai turbūt dar čia gali atsakyti, nuo kelintų metų jis tenais naudojamas, nes tikrai senas, matosi. Ne? Nu, jis ten nuo pradžių, kai mes išradom muziką Space. Jo, tai ne, nu, ten jau 2 gigai tik tai ir vietosime, šiaip gal dar net mažiau. 2 gigai liktis tenais. Kažkas tokio. Tai tos ir muzikos tenais ne kažką galima prikrauti tuos 2 gigus jau dabar. Jau dabar. Tai kai tas playlistas ir jau turbūt visiems užknisęs galiausiai būna. Nes ten kiek 100 gal dainų tik tai. Tai žodžiu. Ir čia kažkuria diena tiesiog kilo iš kalbos tokia idėja, kad gal būtų visai nieko čia pabandyti kažką atsinaujinti, kažkokį grotuvą ar kažką tai. Čia ir lygtais, kai kažkas ar darius užsiminė, kad Raspberry turi ten užsilikusi ir kažkas ten. Tai žinau, kad ten galima su Raspberry visokių krūtų dalykų pridaryti. Tai aš sakau, nu davai pabandom. Bet kai sakiau pabandom, tai taip ir užsimiršo paskui kuriam laikui. O tada prasidėjo karantinas. Nu ir dėka karantino čia išsibandėm. Mes, aš išbandžiau, nes neturėjau ką veikti daugiau. Kelis dalykus ant savo Raspberry pirmo B plus ten kažkokios versijos. Vat, išbandžiau aš čia kelis jos, nes patrodo yra jų gana nemažai, ten yra Volumio, Run Audio, Run Audio plus RE2 versija, Pine Music Box ir Mood Audio. Iš viso jos pabandžiau. Ir labiausiai patiko mūdę, prie kurio ir pasilikau, nes čia pagrindė, jis vienintelis turi galimybę užsibūti, nes pradėti groti iš karto. Nu, ten, kur baigė tas paskutinis playlistas. Žodžiu, jo interfeisas labai paprastas. Parodysiu paskui. Ir tai aš tada prie ir pasilikau. Run Audio patiko, kad turi standartinis tas jo, tiesiog užsikrauna momentaliai apie 20 sekundžių ir groja iš karto. Run Audio, tai va, tuom geras buvo mūdė, tai kraunasi apie 1,5 minutės, bet užsikrauna galiausiai. Va, ir mūdė taip pat turi galimybę groti internetės radio stotis, kas yra baisiai fainai. Galima pasirinkti iš sąrašo, ką nori groti. Vat. Tai čia aš pats instaliavau ant savo Raspberry, atsinešiau tenais, paleidau, groja viskas. Tada Darius padavė savo Raspberry nenaudojamą, tai į jį sukišau tą distributioną ir tada Algardas atnešė Wi-Fi modulį pajungimui. Tai pajungiau ir tą dabar galima ten prisijungti prie jo per webą. Tai tas Wi-Fi modulis dar aišku neveikia out of the box, reikėjo dar driverį sukompiliuoti, kad tas Raspberry pripažintų jį, bet ten labai paprastai buvo. Tai va, tai tas mūdė, šitaip, čia jo puslapis yra. Jisai tokių dalykų turi. O jo interfeisas yra va, toks. Čia pas mane dabar jisai ant Raspberry namie pajungtas čia, jisai stovi. Ir čia va, faktiškai čia analogiška viskas, kas matosi Space prisijungus prie jo. Adresas yra jo toksai čia va. Toks taip pat ir tenais. Ir atsidarius šitas būna toksai vaizdas. Tai čia faktiškai, šiaip atsidarius nieko, čia net nereikia lysti ir daryti, ten viskas automatiškai groja. Tai ten nebent, jeigu norit, paleis kažkokią radio stotį pasiklausyti. Bet valdymas jo toks būna, jeigu kažką vis tik reikėtų. Čia apačioj pelė mano matosi, nežinau. Matos. Nu, tai čia apačioj pasispaudžia ir atsidaro playlistas. Dabar sukėliau visas senas dainas, kur buvo iš ano playlisto, ano grotuvo dar plus savo visokių tenais įrašiau roko stiliaus. Ir tas playlistas čia toks susikrauna ir tiek.
Tai kad tenais veiktų viskas, reikia sukrauti tas dienas į playlistą, playlistą išsaugoti ir tada groji ir tada tas paskutinis grojas playlistas pradeda groti, kai Raspberry'us užsikrauna. Nu, kai dingsta elektra ir atsiranda elektra, tai užsikrauna Raspberry'us pradeda groti. Vat. Bet kartais pastebėjau, kad ne visada ten jis pradeda groti. Nu, retais atvejais būna kažkaip ten, jeigu išjungi, jungi ir tada po poros minučių vėl išjungi, tai jis kažkaip nespėjęs ten sureaguoti ir kažkas tai, kai užsikrauna po to trumpo tokio jungimo, nu, negroja, nu, toks vienas bairis buvo. Tai reikia paleisti ir naują. Tai kad šitą išspręsti, parašiau Python skriptą tokį, nes visi šitie distributionai, jie veikia ant to pačio pagrindo MPD, tai Music Player Daemon, toksai dalykas yra. Tai ten toksai linuksinis demonas yra, kuris ten atsakingas už visą audio muziką, jis neturi interfeiso, tiesiog demonas. O šitas va layeris, kur čia matosi, jis yra klientas, tą MPD ir valdo. Ten visokių daug fainų dalykų yra. Tai tas MPD yra valdomas labai paprastai, yra su Pythonu irgi. Ten libą įsirašai ir gali tada skriptinti. Va, tai parašiau tokį, kad tenais jisai su kronu pasileidžia kas minutę ir patikrina, ar groja. Jeigu negroja, tai išvalo playlistą, užkrauna playlistą, padaro random play ir tada pradeda groti. Tai net jeigu kažkas sugalvos, nors šiaip nereikėtų, bet tarkim, jeigu kažkas sugalvos, pasileidžia kažkokią radio stotį va, ten iš sąrašo. Nes čia va, yra sąrašas, va. Čia muzika, kur flešai, čia radio stotys galima pasileisti. Jeigu groja, groja ir susistabdo ten, tai kad neužsiliktų šitas visas ir būtų viskas autonomiška, tai po minutės pasileidžia tas skriptas ir išvalo šitą ir paleidžia muzikas, kad grotų tas iš playlisto. Tai čia nais playeris, kurio negali išjungti. Nu, gali elektrą ištraukti. Gali išjungti patį tą daiktą, stiprintuvą. O kaip galima įmesti, sakysim, kažkokį tai MP3? Tarkim, ten su device'u ant Wi-Fi'us pasikabinus, ta prasme, gali kelt kažkokį tai plaudintą? Čia reikia susitarti iš anksto. Nes, nu, taip truputį ten yra procedūra, kadangi, matai, jeigu įkelė, tai reikia išsitraukti flešą iš to Raspberry'o, įkišti pas savo kompą, sukelti muziką, tada įkišti tą flešą atgal, bet reikia prieš tai išjungti Raspberry, nes būna ten užsigliūčina kažkas ir čia jisai tada užmountina antrą kartą tas SD, USB 2, koks būna. Tai geriausia, ten išjungto device'ą ištraukti ir rašyti ir vėl įkišti ir tada jau paleisti. Jo, bet tada reikia ištrinti šitą playlistą, susikelti ten iš USB tą visą muziką, ten play, žodžiu, tada susikelia tada tą playlistą išsisaugai. Ten ir tada jį būtinai pavadinti reikia bendrą, nes aš taip jį hardkodinės Pythono skriptę, kad šitas bendra playlistas yra defaultinis, jį paleidžia. Nu ir tada jau būna gerai. Bet dar būna, kad nesureaguoja. Jeigu jungi Raspberry ten, kol būna su atnaujinta muzika, tai nesureaguoja. Reikia tada ten konfigūruoti, nueiti į library, ten regeneruoti, ten domenų bazę. Nu, karoči, yra biški ten nepatogumo. Bet jeigu viską sukonfigūruoji tvarkingai, tai tada jis ten važiuoja. Viskas labai fainai. Tai dabar flešas yra 16 gigų įdėtas. Ir ten galima kraut muzoną kiek nori, nes aš kiek prikėliau, tai tik 4 gigai užimta ir dabar 10 gigų laisvą dar. Nes ant FTC formatuota. Galvoju, kiek pas mane pradė užima. Sunku būtų padaryti, kad per webą galima būtų įsikraut. Nemanau, nes šiaip šitas daiktas turi jisai į kur čia library, galima ten sukurti music source'us, iš kur paim gali jisai, žinai, nes nu, galima kažkokį sukurti network share'ą, ten kraut muziką ir šitam playeriu nurodyti, kad iš ten imtų muziką.
kad į tą netvorką šierą galima būtų krauti. Bet aš nebandžiau tenais, kaip paskui jisai atpažįsta, kada atsinaujino muzikos sąrašas tenais, tam network share. Reikėtų pažaisti dar šitą vietą. Tai gali palisti ten failus su Python laisvai gali palisti. Nu, gal ir būtų galima, bet tai tada reikėtų tikrinti, kad ten bereikalo nekurti playlisto. Nu, žodžiu, negalvoju aš apie šitą, nes aš norėjau čia pritaikyti, kaip senas buvo. Žinai, kad nepajauktų žmonės nieko. Visam tam reikale. O kokį nors ten, sakysim, primapint folder iš kokio nors ten servo? Nu, ką žinau, kažkaip gal ir galima. Man atrodo, čia kur configure yra. Nežinau, nebandžiau. Čia gal create music source. Nu, čia turbūt. Ir, nu, tarkim, samba, šieras yra kažkokį čia nusirodai iš kur. Kita informacija, jis primountina ir būna kaip flešas. Teoriškai, aš nebandžiau, taip, bet taip turėtų veikti pagal dokumentaciją. Yeah. Tai faktiškai čia viską, ką pripasakojau, tai jums nereikia žinoti ir daryti. Tiesiog klausytis muzikos. Nebent norit, šiaip jeigu norit tenais, tai yra Bluetooth'as dabar geras, pajungtas per Bluetooth'ą galit prisijungti su telefonu, groti, arba čia prisijungti per webą ir paslės kažkokią radio stotį, kad grotų. Vat. Per telefoną, beje, radio, per telefoną šito grotuo pasiekti neina įrašius adresą jo. Bet čia taip yra, man atrodo, visų telefonų ir visų prietaisų. Tai reikia kažkaip jo IP'ą sužinoti, papinginti ant kompo, pažiūrėti, koks jo IP'as, tada tą IP'ą įvest ant telefoną galėsit dar pamatyti. Nebent kažkas pakurs ten vietinį adresą. Jo, pagaminsim adresą. Nu, tai jeigu pakursi, tada gerai. Reikės lapuką atnaujinti. Tai va, tai tiek. Šitas dabar groja radiją. Atsibodos. Dėl kažkokio priežasčių, tarkim, nutrūko streamas. Ir nebegroja, tai tada tas skriptas pasileis čia kas minutė ir jisai sutvarkys, kad toliau eitų. Bet kuo mažiau, žodžiu, dariau, kad kuo mažiau priežiūro čia reikėtų, man, nežinau, gal pavyko. Čia visiems įvertinti. Nu va, dabar ir užsikrovė. Ten audiofilai iš karto sakytų, kad pas jų tą Raspberry nėra DAC'o normalaus ir ta, per tą pavaimina garsą, tai... Jo, tai aš ten skaičiau, kad visi taip daro, tipo, bet tai, nu, kam to reikia, tas DAC'as kainuoja. O per tą sovietinį stipriaką ten kokybės nebus, kai įdėsi DAC'ą vis tiek, tai man atrodo apsėsim. Groja ir taip gerai. Nebent, ja. Nežinau, kažkokio audiofilo ausis ištreniruota pasakys, kad čia blemba, negerai, čia man skauda ausis kraujuoja. Negaliu būti pulinuoti. Nieko bus gerai ten, kai bulgarkių simfonija užkaukė, tai... Nu, tai va, manau gerai čia viskas. Ir vienintelė problema dabar lieka turbūt tik tai, kad Raspberry'is veikia su SD kortelė, o kai Raspberry'į priversnai išjunginėji, tai SD kortelė po kokio pusmečio ar metų mėgsta susikoruptinti. Ir jie reikia pakeisti. Arba dar greičiau. Arba dar greičiau. Reikia backupą pasidaryti. Reikia SSD turėti. Backupą aš padaręs. Ten nesu įdėjęs jau į NASA. Tai galima bus tik tai hot swapinti, kai reiks.